Jisai skriaudė mano sesę, aš grįžau, mano sesė buvo nuskriaudęs ir tiesiog atitraukdamas aš jam trenkiau į veido sritį ir jisai krito, trenkėsi galvą, taip gavosi. Nu, prarado sąmonę, nukriokė, atrodė, nu, gyvas, viskas tvarkoje. Tai nebuvo minties, kad galėtų kas nors panašaus įvykti. Ir po 5 parų jisai mirė. Kaip motina atleido jums, vis tiek jos draugą nužudėte, ne? Su motina nebendrauju iki šiolei. Man tas buvo tuo momentu per daug skaudu ir aš nenoriu daugiau bendrauti. Bet jūs su mama nekalbėjote apie tai? Tai mama žino viską, bet jinai yra gerinti. Kiti prioritetai. Ten duosi bonką, atleis už viską. Viskas, jau tai, kaip sakau, juodas debesis, tas didžiausias jau praplaukė. Nu, bet vis tiek širdyje kažkiek tas pilkas debesis liko, jeigu juodas praplaukė. Taip. Gaila biškiai taip. Nežinau, nespėjau nei vandenį, gal ir viskas susitaikysim. Išėti iš čia reikia. Čia biškiai kitaip žiūriu.